Politinė žinutė apie ekologiją, tai viena vertus tai labai avangardinis repo kūrinys, kita vertus jis irgi tam tikrą prasme grįžta prie repo ištakų, kuomet repas transliuoja kažkokią tai svarbę žinutę. Smagu, kad žmonės tą tekstą dar ir kažkaip lukštena ir ginčiasi dėl jo. Tai, vadinasi, tai tas retas repo kūrinys, kurio teksto kažkas iš tikrųjų klausosi. Ekologinė tema tapo labiau prieinama visiems ir tuo pačiu repo teritoriją pavyko praplėsti, apie ką galima ir apie ką negalima kalbėti repe. Taip, temos tai jos nuolatos kinta ir ten albumai turi savas ekosistemas, kažkokias temas ir sistemas. Tai negali žinot, apie ką bus kitas kūrinys, bet norisi, kad turėtų kūriniai kažkokią tai prasmę ar poveikį. Turim mokslininkus, kurie daro ten naudingą darbą ir sprendžia tas problemas, bet dažnai mokslininkai praleidę daug žmogvalandžių laboratorijoje ar prie darbo stalo, jie ne visą laiką jiems pasiseka taip sėkmingai iškomunikuoti tai, ką jie daro ir kokią naudą jie iš tikrųjų teikia. Vienas mokslininkas gali nuveikti labai daug, bet ten milijonai žmonių padarė net ir kažkokį smulkų gestą, gali pasiekti dar kitą kartą daugiau negu mokslininkas. Tai toks visai manau, kartais verta neužkrauti visko mokslininkams, o patiems tapti jų bendrininkais. Mesijus ir Munpausen už grotų, tai visas albumas turi tarsi tokią nuo gimimo iki pat mirties visą liniją siužetinę. Ir taip vienas kūrinių yra, kuris vadinasi Tu dar negimęs, tai jis ir yra apie visą procesą prieš gimimą. Tai jis gerai gal pabrėžia būtent tą mano tam tikrą prasme mokslinį priėjimą, kas labai svarbu ir kuriant meną, tai tas tyrimas. Tai tyrimus, šį kiekvieną naują dainą ar naują kūrinį, bet kokiam kitam formate, žiūriu kaip į gerą progą kažko naujo išmokti. Tai štai tas kūrinys Tu dar negimęs, tai jo proga, kad jau sugalvojau, kad reikia tokį parašyti, tai galvojau, gera proga pasiskaityti, kas ten vyksta, nes aš jau turiu keletą pavienių atsiminimų, kai man dar buvo vos 2 ar 3 metai amžiaus, atsiminimų iš gimdos, dėja retas turime, bet ir labai keista, nes iš tikrųjų jau mes ten daug visko veikiam toje gimdoje ir plaukiojam, ir reaguojam į išorės garsus kažkokius. Tai buvo įdomu pasidomėti tuo plačiau ir visą tą pasidomėjimą sudėjau į dainą iki smulkiausių precizikų. Ir kaip koks apdovanojimas, kaip Nobelis už šitą mokslinį tyrimą, tai buvo po vieno koncerto priėjusi akušerė, kuri mane pasigavo ir sakė, iš kur tu visą tai žinai, būtent taip viskas ir yra. Tai aš priskaičiau daug mokslinių, medicininių popierių iki mažiausių smulkmenų, kas kurią dieną vyks. Viskas yra preciziška ir absoliučiai neleidau savo nieko nusiinterpretuoti iš šalis. Ten viskas yra mediciniškai preciziška. Tos duomenys apdorojęs viena vertus, jie yra preciziški, kita vertus tu vis tiek pasirenki tam tikrą kalbą, nes ten tie mokslininkų visa ta informacija yra labai išsami ir tanki ir turi labai daug teksto ir daug sąvokų visokių, tai čia kažkaip kurdamas išverti tai tam tikrą prasme į žmonių kalbą. Įdomu pasižiūrėti į pasaulį ne tik iš dar negimusio žmogaus perspektyvos, bet ir iš kitų gyvūnų perspektyvos. Viskas prasidėjo gal nuo to, kad pamačiau Tenerifėje besėdėdamas prabėgantį driežą
ir tai privedė prie domėjimosi driežais, iki hologramų driežų, iki driežų filmavimo ir paskui iš to jau gimė ir toks nuolatinis stebėjimas genų inžinerijos mokslo ir kokias regeneracinės savybės turi žmonės. Na, jau mūsų nebestebina, kad atauga nauji dantis vietoj pieninių ar sugyja žaizdos, bet, pavyzdžiui, jau mažiau žinom, kad ten vaikam iki 7 metų ataugti gali pirštai, jeigu nusikapoja juos, bet nebandykite to namuose, vaikai. Ir paskui, ir kai domiesi toliau, tai taip, mūsų ten ir labai daug vidaus organų gali ataugti, ir kaulai suauga, ir kepenys, plaučiai, ir širdis, ten ir kas tik nori, tenais laboratoriniam sąlygom iš vis ten kiekvienas organas gali ataugti. Dalies dalykų tikrai neįsivaizdavau, bet tada, tokia iš karto pasiūlo požiūrį į žmogų kaip į labai magišką tokią būtybę, kur organizmas turi labai gerą intuiciją, tai reikia tik jam netrukdyti. Vėlgi, tą labai įgalina internetas, jeigu kažkuo pradedam domėtis, mes galim internete rasti pačios įvairiausios medžiagos apie tai ir labai skirtingos. Ir tada, mus tai gali nunešti į labai įdomias teritorijas. Kūrinys yra apie žmogaus santykį su savo kūnu ir tarsi tokia korporatyvinė distopija, puikus naujas kūnas nebereikalo nurodo į Huxley, puikų naują pasaulį. Tai pradžioje ir turėjo būti tarsi tokia distopija, nes čia irgi mano mėgstama tema, niūrios ateities prognozės, ir tai turėjo būti tarsi toks ateities korporatyvinis renginys, kuriame jau žmonėm pardavinėjami yra puikus nauji kūnai, į kuriuos žmonės gali persikelti. Čia irgi iš tiesų tam tikrą prasme galima rasti sąsajų ir su Nelieskit mėlynojo gaublio kūriniu. Visas veiksmas vyksta neapibrėžtoje ateityje, kuomet mes jau taip sugadinę klimatą ir kad jis jau tampa nebetinkamas gyventi žmogaus kūne. Žmogaus kūnas tiesiog nebeprisitaiko prie per greitai kintančių klimato sąlygų. Ir todėl korporacija siūlo žmonėm persikelti į kitą kūną, į kitą kiaukutą ir taip, bent jau trumpam laikui tarsi nugalėti, apeiti tą problemą vis bebjurstančio klimato. Bet paskui beplečiant tas žinias apie kūną ir žmogų ir viską, supratau, kad labai labai svarbus dalykas yra ir bakterijos. Išankstiniai pardavimai jau spėjo pranokti mūsų lūkesčius. Išties, puikus susidomėjimas puikiais naujais kūnais. Iki šiol tai buvo tik vienaragių privilegija. Tačiau mūsų patentuotos sielos perkelimo metodo dėka paslauga jau prieinama visiems vidurinės klasės gyventojams. Ir netgi, kalbant apie persikėlimą į kitą kūną, jeigu kažkokiuose ten 70-aisiais, 80-aisiais mokslinės fantastikos filmuose galėjome matyti kažkokius stiklinius gaubtus, kuriuose ten yra panardinti smegenys ir jie kalba su mintimis su kitais personažais. Tai paskui jau galima buvo matyti labiau jau tokius gal anime primenančius kažkokius labiau robotus, kuriuose jau yra žmogaus smegenys ir nugaros smegenys kartu su stuburu perkelti į kažkokį biotechninį kūną, kuriame užvaldo tarsi robotas su jau žmogaus stuburu ir smegenimis. Tai dabartinis jau mokslininkų dabartinė versija, norint perkelti asmenybę, reikėtų nepamiršti ne tik smegenų, galvos ir stuburo smegenų, bet ir būtent bakterijų kultūrų, nes jos neša labai daug
Ir netgi, būna, yra daryta labai daug eksperimentų ir persodinant bakterijas iš vieno žmogaus kitam. Tai jeigu žmogus turi kažkokių ligų, tai jam persodina tada mokslininkai kito žmogaus bakterijas, kuris yra sveikas. Tai tas žmogus, pavyzdžiui, ima staiga ir stebuklingai pasveiksta, bet tada, pasirodo, tas žmogus sveikas, bet turėjo viršsvorį ir tas žmogus staiga išsipučia visas ir mokslininkai sako, atsiprašom, nepagalvojom, kad gali bakterijos net ir koduoti tavo kūno sudėjimą ir panašiai. Kūrinys pasirodo yra skirtas visai ne žmonėms, o bakterijoms. Bakterijos yra, jos tai yra tarsi antri smegenys, jos valdo mūsų mintis, nuo jų priklauso ir mūsų sveikata, ir mūsų gyvenimo trukmė, mūsų nuotaika, jos 9 iš 10 laimės hormonų gamina būtent bakterijos, o ne mes patys. Bakterijos turi 10 kartų, ten kitų mokslininkų manimų, dar daugiau nei mes patys neša mūsų genetikos visos. Tai, bakterijos yra daugiau mes negu mes patys. Ir, taip galima net būtų teikti, kad tos bakterijos, kurių mes beje turim kelis kilogramus ir ten net ne milijardai, jau ten dar trilijonai, jau trilijardai jų tas visas kiekis, tai visai būtų galima teikti, kad būtent bakterijose slypi mūsų siela.